Eina Buda su mokiniais per laukus, per miškus. Jisai savo mokiniam rodo, kaip vyksta gyvenimas, kaip gyvena žmonės, kur gyvenimo prasmė. Ir jie eina keliu ir žiūri, šalia kelio didžiulė dubėtė, nekrito asilas ir žmogelis asilo. Savininkas bando tą asilą ištraukti kažkokių šakalių, virvių, visokų, vienas negali pakelt, velka ir taip, ir taip, ir niekaip jiem nesiseka, kai Buda sustoja, sako, mokiniai, padėkit žmogui ištraukti asilą. Ir mokiniai padeda ištraukti tą asilą. Žmogelis labai padėkoja, mula, sako, nereikia, nereikia čia man dėkot, Buda sako, nereikia man dėkot, eina toliau. Eina toliau, vėl per vieną kainą, nakvynės kažkokios, dar kažką, ir už kelių dienų eina, žiūri, vėl panaši situacija. Dobė, įkrytęs asilas ir žmogelis sėdi, savininkas to asilo, sėdi, verkia ant krašto, verkia, raudoja, mano asilas įkryto, ką man dabar daryti, mano asilas įkryto, ką man dabar daryti, o, padėkit žmonės geriai, mano asilas įkryto. Buda stovėjo, pažiūrėjo, sako mokiniam, eigam. Pajokiu, toliau mokiniai sako taip, mokytojau, kodėl jūs anam žmogui, o tokia pati situacija, aslas tikrytė, sakėt padėt, o šitam, sakot, nereikia padėt, einu. Pabūda atsisuko į savo mokinį, susako, o ką mes jam turėjom padėt, verkt?